Labą dieną tariu visiems, kurie leidžiate laiką kartu su LRT televizija šią popietę. Čia 14 valandą, kaip įprasta darbo dienomis. Laida pradeda Labą dieną Lietuvą ir aš pirmą kartą šiais naujaisiais metais turiu galimybę jūs pasveikinti su tais naujaisiais metais, kad jie būtų geresni, tikiuosi ramesni. Na, bet kaip visada temų netrūksta, jos yra įvairiausios, gyvenimas vyksta turbūt pilnu pajėgumu. Tad pirma tema, kuri vis dar tęsiasi po vakar įvykusios sprogimų ir kilusio gaisro Vilniaus daugiabutyje Viršuliškėse, specialistų verdiktas. Tas namo eksploatuoti negalima, kolegos nukeliaus į įvykio vietą ir ten klausė ekspertų, kada gyventojai galės apskritai pasimti daiktus ir kur jie turės glaustis ar gyventi. Atėjus 2024-iesiems gyventojai turbūt nenustemba jau dėl augančių kainų, nes didėja akcizas alkoholiui, degalams, rūkalams ir dujoms buičiai. Apie pokyčius šiais metais kalbėsime su ekonomistu, kokį poveikį turės ilgalaikė perspektyvoje. Nu, štai Estijoje trečius metus iš eilės prognozuojamas ekonomikos nuosmukis. Ar Estai jau jaučia recesijos padarinius, kaip keičiasi pirkinių krepšeliai, jų kaina, klausime Estijoje gyvenančio lietuvio, ko galime pasimokyti iš Japonų ir jų saugumo instruktavimo prieš skrydžius, kai vakar buvo išvengta milžiniškos avija katastrofos, Tokijo Hanedos oro uoste užsiliepsnojus lėktuvui sėkmingai evakuoti visi 379 juo skridė keleiviai ir įgulos nariai, tad susijungsime su Andriumi Kleiva, bus žinoma ir kitų temų, bet prieš tai, kaip įprasta, žinių pranešimai ir Simona Vasiliauskaitė. Labadiena, metas svarbiausių įvykių apžvalgai kviečiu žiūrėti. Po sprogimo degusiame daugiabutyje Viršuliškėse naktį. Tiksliau pradėti pokalbių ir temų, apie kurias turime ką papasakoti. Tad pirmoji tema tarsi tiesinys iš vakar įvykusios nelaimės Vilniuje Viršuliškių rajone, kur po sprogimo ir kilusio gaisro evakuoti visi daugiabučio namo gyventojai, kokia situacija ir kada galės grįžti gyventojai namo, domisi Aistė, kolegė Aistė Valiauskaitė. Labas, Aistė. Tad kokios naujienos, ką sako specialistai? Sveiki, taigi esame prie Viršuliškių daugiabučio. Čia šiuo metu vis dar vyksta darbai. Galite matyti gelbėtojus ugniagesius, jie ką tik čia buvo pakilę prie tų butų, kurie yra labiausiai nukentėję ir juos apžiūrinėjo iš išorės. Na, o naujausios žinios yra tokios, naktį paaiškėjo, kad yra antras žuvusis šiame gaisre. Galimai tai yra vaikas. Šie duomenys nėra patvirtinti. Ir nėra nei vakar žuvęs vyras ištrauktas, nei šis vaikas ištrauktas dar iš pastato dėl to, kad konstrukcijos yra labai nesaugios ir gelbėtojai negali įeiti į vidų, tačiau greičiausiai šie duomenys pasitvirtins ir iš tikrųjų bus du žuvusieji. Ir iš tikrųjų prioritetas yra ištraukti kūnus, taip kalbėjo ugniagesiai gelbėtojai šiandien surengtoje spaudos konferencijoje ir jie taip pat sakė, kad dabartiniais jų duomenimis tikėtina, kad daugiau kūnų, daugiau žuvusiųjų negu šie du ir nėra. Galime paklausyti plačiau, ką kalbėjo ugniagesiai gelbėtojai. Sutemos darbai buvo tiesiami žvalgybos iš išorės. Naudojant buvo iš darželio pusės nuotolinė įranga darbui griuvėsiuose, perstačius keltuvą paryčiais iš kitos pastato pusės, iš kiemo pusės, iš oro buvo pastebėtas antras kūnas. Tai trumpa informacija tokia. Šiam momentu yra gaisras, tai yra degimas visiškai likviduotas, paieškos darbai bus tęsiami. Šiai dienai turime faktą tai, kad pagal informaciją, tiek kas liečia išgelbėtus, tiek kas liečia evakuotus žmonės, galimai buvę du kūnai yra epicentre. Na, o apie priežastis kalbėti mes negalim. Faktas tas, kad konstrukcijos deformuotos yra dėl viršlėgio, dėl kinetinio poveikio. Kas tai galėjo sukelti, dėl kokių priežasčių, šiuo metu jokio atsakymų neturim, to labiau, kad šis įvykis, bet kokiu atveju, kvalifikuojamas galimai per baudžiamo proceso kodekso ir baudžiamo kodekso reglamentavimą.
Ir iš tikrųjų pasirodžius žinioms apie žuvusiuosius ugniagesiai socialiniuose tinkluose sulaukė tam tikros kritikos, tiksliau klausimų, ar viskas buvo padaryta. Buvo, na, tokių įvairių klausimų kyla, kad ar buvo šauktas į pagalbos, ar jie galėjo girdėti tam tikrus balsus žmonės, kurie prašė jiems padėti, kurie buvo likę gaisre. Tačiau patys ugniagesiai sako, kad na, buvo itin sudėtingos darbo sąlygos, kad jie nieko negalėjo matyti per dūmus, kad jie iš tikrųjų nieko negirdėjo, nes tiesiog buvo atvira liepsna degė 4 butai. Paklausykime, ką sako patys ugniagesiai. Mūsų pareigūnai realiai įsivaizduokit, dirbo su kvėpavimo organų apsaugos aparatais viduje, pačioj pradžioj atvykus per laiptinę ir, sakiau, du žmonės buvo, nepaminėjo, kad iškelti keltuvais ir 5 žmonės per laiptinės išvesti. Tai jie realiai iš tiestos rankos atstumų nieko nematė, karštie dūmose, anot jų jokių balsų, jokių kitų požymų, kad yra kažkur šalia gyvybė, ta prasme, asmuo su gyvybės požymis nebuvo. Buvo tik gauta informacija, kad turėtų būti du žmonės va toj erdvėj. Ir šis namas, šis daugiabutis šiuo metu yra tuščias, jame visi jo gyventojai arba išsikraustė pas artimuosius arba gyvena šalia esančiame viešbutyje, tačiau šiandien bent daliai žmonių bus leista su palyda užeiti į butus, pasiimti pačius svarbiausius daiktus, tačiau jie tai galės padaryti tik su palyda dėl to, kad vėlgi pastatas yra labai nesaugus ir bet kada gali kas nors įgriūti jame. Ir savivaldybė paskelbė, kad jie taip pat atlieka savo tyrimą ir aiškinsis, kaip buvo vykdoma namo techninė priežiūra, ar viskas buvo vykdoma tvarkingai. Ir kaip sakiau, na, dalis gyventojų gyvena viešbutyje ir meras Valdas Benkunskas teigia, kad jie ir toliau galės gyventi, savivaldybė užtikrins būtent tą gyvenimą viešbutyje, galimybę gyventi viešbutyje tiek, kiek reikės. Tikėtina, kad jie viešbutyje turės gyventi dar bent savaitę. Taip pat, na, kas toliau jų laukia iki galo, neaišku. Meras sakė, kad šiuo metu Vilniuje yra 26 socialiniai būstai, kurie pirmenybės tvarka būtent galėtų ir atitekti šio namo gyventojams. Tačiau ar jie norės ten kraustytis, jau yra kitas klausimas dėl to, kad tie būstai yra įvairiuose rajonuose. Įvairiuose rajonuose, tai vėlgi dar nėra jokių tikslių sprendimų dėl šito priimta. Tačiau, na, ar galės čia grįžti, ar ir kada galėtų grįžti, tai tikrai klausimai yra neatsakyti, nes kaip Vilniaus meras sakė, kad yra tokia tikimybė, kad šis namas apskritai nebegalės būti eksploatuojamas. Pastatas yra nesaugus eksploatuoti. Tai vadinasi, kad jame artimiausių metų tikrai negalės žmonės gyventi. Nei šonuose, nei aplinkui, iš esmės jis yra nebeeksploatuojamas. Ar jis bus galima jį eksploatuoti ateityje, sutvarkius tam tikrus darbus padarius, ypač ten, kur buvo gaisro centras, čia matyt dar yra ateities klausimas, bet šiai dienai akivaizdu, kad yra didelis pavojus žmonių sveikatai ir gyvybei ir jo eksploatuoti nebus galima. Tai visas namo teritorijos perimetras yra aptvertas, dabar jį saugo policija, mes darom pirkimą, kad 24 valandas per parą, po to, kai policija perdos mums, būtų užtikrinta apsauga ir tol, kol reikės, kol bus daromi techniniai darbai, kol bus įsitikinta, kad pastatas nekelia grėsmės, jis bus saugomas. Dėkoju Aistei už informatyvų reportavimą iš vietos. Na, o dabar dar viena tema, ne Lietuvoje vykstanti, o už Atlanto, po kaltinimų plagijavimų ir neva nesugebėjimų kovoti su antisemitizmu, traukiasi viena prestižiškiausių Harvardo universiteto vadovė. Claudine Gay tikina sulaukusi asmeninių grasinimų ir atakų, kurias paskatino rasinis priešiškumas. Pasitraukti, sako, nusprendusi, nes pagrindinį dėmesį reikėtų sutelkti į universitetą, o ne į vieną asmenybę. Apie pasitraukimo priežastis ir ką tai gali reikšti kitiems Amerikos universitetams, pasikalbėsime su kolega Aurimu Pečiukaičiu. Labas, Aurimai. Sveiki. Tad spaudimas Harvardo prezidentė iškilo po liudijimo kongrese, kur vienu geriausiu universiteto vadovės atsakinėjo klausimus apie antisemitizmą, bet taip pat buvo kaltinama ir dėl plagijavimo. Ne vien antisemitizmas buvo ta tema, tad kuri priežastis vis dėlto yra pagrindinė? Čia turbūt
skirtingai pasakytų klodingiai remėjai ir skirtingai pasakytų jos kritikai, nes remėjai sakytų, kad klodingiai tapo tų vadinamųjų kultūrinių arba politinių karų Jungtinių valstijų universitetuose auka, kad tai vyko po ilgos dešiniųjų kampanijos, per kurią galiausiai vadovė buvo nuversta, kaip tik dabar ir matome ją. Viskas, žinoma, prasidėjo po jau tavo minėto to kongreso liudijimo, per kurį viena iš kongresmenių, taipogi Harvardo alumnė, Elis Stefanik, ją matysime taipogi ekranuose netrukus, klausinėjo trijų vienų iš prestižiškiausių universitetų vadovių apie antisemitizmą universitetuose, apie nusiteikimą prieš Izraelį ir klausinėjo labai paprastais, štai matome tą kongresmenę ekranuose, klausinėjo labai paprastais taip arba ne klausimais. Liudijime dalyvavo ir Harvardo vadovė, ir Pensilvanijos universiteto vadovė, ir Masačusetso technologijos instituto vadovė. Klausimai buvo tokie, ar raginimai rengti žydų genocidą būtų pykčio kalba arba neapykantos kalba arba priekabiavimas prie tam tikros grupės. Ir visos vadovės atsakinėjo techniškai teisingai, bet politiškai darė daugybę klaidų. Kartojo, kad priklauso nuo konteksto ir galiausiai kilo didelis pasipiktinimas iš politikų, iš universiteto alumnų. Po kelių dienų pasitraukė Pensilvanijos universiteto vadovė, bet Klodingiai, Harvardo universiteto prezidentė, liko savo poste. Ir būtent tas sprendimas ją išlaikyti poste, na, pasak jos remėjų, paskatino dešiniuosius imti tokios didelės kampanijos, kaltinant ją plagijavimu. Gandai, esą Harvardo vadovė galėjo plagijuoti sklandę dar iki tol, bet būtent po pasirodymo kongrese vienas toks garsus dešiniųjų aktyvistas Substack savo kanale, socialiniuose tinkluose, pasidalijo didelių straipsnių, kuriame teigia, kad Klodingiai netgi plagijavo savo disertacijoje 97-aisiais. Tuomet šitą istoriją pasigavo ir įvairiausi didieji portalai. Tyrimą pradėjo ir Harvardo komitetas, aptikęs tam tikrų klaidų, citavimo klaidų, tam tikrų duplikavimo klaidų, bet neaptikęs nieko, na, blogo to vadinamojo elgesio, kad tai nebuvo bandoma daryti tyčia ir netgi Klodingiai praeitą mėnesį paprašė galimybės ištaisyti tas klaidas. Šimtai Harvardo universiteto profesorių darbuotojų stojo į jos pusę, tikino, kad taip plagijavimas, na, kuris gali kelti tam, nors taisyklės yra nurodytos labai griežtos, bet galima išvelgti ir daugybę interpretacijų, kaip taikomas plagijavimas, nes, na, moksliškai tą patį objektą mokslininkai gali nežinodami apibrėžti, na, skirtingai, bet kartu ir panašiai. Na ir galiausiai, pasak remėjų, nebeatlaikyta buvo to tokio spaudimo ir pasitarusi su universiteto vadovybė, Klodingiai pasitraukė iš posto. O ką sako kritikai? Na, turbūt kritikams tiems ypatingai dešiniesiems į Klodingiai, kuri yra pirmoji afroamerikietė vadovaujanti Harvardo universitetui, sutelpa daugybę to, kas jiems nepatinka šiandien Jungtinių valstijų universitetuose. Tas toks šventoji arba nešventoji dešiniųjų trejybė, blogybė iš tikrųjų, tai yra diversity, equity ir inclusion, tai tas toks įvairovė, lygybė ir įtrauktis. Jų teigimu, būtent į šią įtraukti universitetai, vykdydami daugybę sprendimų, atrinkdami profesorius, priimdami studentus, jie šitiems akcentams skiria per daug dėmesio, o per mažai dėmesio akademiniams pasiekimams arba, na, intelektui. Ir tas debatas vyksta labai ilgai. Ir, na, dalis apžvalgininkų atkreipia dėmesį, kad vadovė dabar, jau buvusi vadovė Harvardo, yra parašiusi viso labo 11 akademinių straipsnių, kad nėra parašiusi nei vienos knygos. Čia galima iš kitos pusės diskutuoti, kad galbūt svarbiau yra valdymas, bet su valdymu pastaruoju metu taipogi kilo problemų, nes, na, po jos pasirodymo kongrese daugybė finansinių remėjų atsitraukė nuo Harvardo, sulaukė kritikos arba, na, įspėjimų, kad neberems Harvardo. Tuo pačiu šiais metais, žvelgiant į priėmimus arba norinčių studijuoti Harvarde, tas skaičius krito 17%. Tai buvo tam tikrų ženklų, kad, na, galbūt nėra ir valdoma ta situacija būtent iš tos administracinės pusės. Tai vėlgi abi pusės turi savo argumentus. Gerai, bet ką tai galėtų reikšti visiems universitams arba daugeliu universitetų Jungtinėse valstijose ir apskritai tiems minėtėsiems kultūriniams karams? Dešinieji, kurie, na, buvo vedliai šitos, sakykime, kampanijos prieš Klodingiai, sako, kad, na, žiauriai sako, kad tai yra
pirmas kalpas, kad mes ir toliau tęsime šitą kovą, galų gale pamatyta, kad tas plagijavimo instrumentas gali būti panaudotas, kad galima kabintis ir prie kitų universitetų ir na, galima vadinti, kad na, šita pergalė, jeigu tai pripažįstame kaip dešiniųjų pergalė šituose kultūriniuose karuose, na, padrasins juos imtis panašių strategijų. Jeigu pažvelgtume į atskiras valstijas, tai ten tie kultūriniai universitetų karai, kur bandoma perdėlioti universitetų vadovybės, atimti finansavimą iš tų būtent įtraukties ir įvairovės programų vyksta. Vienas to turbūt geriausių pavyzdžių yra na, Floridos valstija, kurioje įsitvirtinęs yra Ronas DeSantisas. Netgi ir Donaldo Trumpo toje perrinkimo kampanijos programoje irgi yra numatyta peržiūrėti universitetų įtraukties ir lygybės taisyklės, žvelgiant į jas netgi koreguoti finansavimą. Tai, tai vyksta, tai yra susiję žinoma su akademinė laisvė, ką kritikai pabrėžia, kad na, taip iš universitetų yra atimama ta akademinė laisvė. Bet turbūt ką tai sako netgi ir apie visuomenę, jeigu mes žvelgiam kaip į universitetą, kuriame ir tuos prestižiškiausius universitetus, kuriuose gimsta ateities lyderiai, ateities kuriejai, juose vyksta na, tokie kultūriniai karai, kur yra na, fundamentaliai diskutuojama apie žodžio laisvę. Jeigu tie karai vyksta dabar, tai galime įsivaizduoti, na, kas laukia tų šviesiausių protų ir Amerikos ateityje. Bet tas mažesnis procentas norinčių studijuoti iš tiesų, na, yra tik Amerikos gyventojai ar ir viso pasaulio, nes atrodo, mums čia iš europiečio perspektyvos, kas nors sakytų, ar norėtum studijuoti Harvarde, tai vis dar yra labai aukšto, prestižiško universiteto, garantuojančio tikėtina labai gerą karjerą, kaip ir, sakyčiau, net žymė kvalifikacijos gerumo. Tų skaičių, na, turbūt nereikia suversti kaltes vien tik tai, na, vadovai, kad štai jos pasirodymas kongrese nubraukė visą norinčių jų dalyvauti ir mokytis Harvarde skaičių. Tai vėlgi nėra visiškai istorinės žemumos. Na, maždaug dabar pasiektas 4 metų na, žemumas, žvelgiant į tuos, kurie nori studijuoti Harvarde, bet, na, tas norėjimas studijuoti Harvarde, ką tik ir minėjai, tas prestižiškumo, visas na, įvaizdis ir panašiai, į jį žvelgia ir universiteto vadovybė, ir universiteto alumnai, ir na, tas skaičius 17%, beveik penktadalis vadoviai, kurie susiduria su kita kritika, su akademinė šiuo atveju, plagijavimo kritika. Čia dar galima kalbėti apie tai, kad apskritai vadovai turi būti, ir jau minėjau, ne tik tai administratoriai, bet jų akademiniai pasiekimai, jų visa akademinė karjera visuomet atsiduria na, po padidinamųjų stiklų. Ir prieš berods 2 metus ar net pernai dėl tų pačių na, kaltinimų, plagijavimų turėjo pasitraukti kito prestižiško universiteto, Stanfordo universiteto vadovas. Tai tokių istorijų yra ir, kaip jau sakiau, esi stebimas po padidinamųjų stiklų, bet svarbu ir tas administracinis darbas. Ir tie 17% na, bado akis, kaip ir bado akis tie pranešimai, kad dalis finansinių remėjų, tarp jų ir buvę alumnai, na, atsitraukė nuo Harvardo. Taip, tai iš tiesų na, tokia sensacingas istorijos posūkis. Aurimai, dėkoju tau už praskleistą šydą arba net paaiškinimus, kaip visas šis skandalas išsirutuliojo. O aš kviečiu žiūrovus likti drauge, neperjunkite LRT kanalo, mes taip pat grįšime. Filmai per LRT. Tęsime laidą. 2024 pasitiko mus, Lietuvos gyventojus, pakitusiais akcizais, rūkalams, alkoholiui, dujoms, buičiai, taip pat suskystintoms dujoms, tad kokį poveikį turės ilgalaikėje perspektyvoje. Klausiu Swedbank vyresniojo ekonomisto Vytenio Šimkaus. Labą dieną. Sveiki. Tad, gerbiamas Vytenį, jau na, pasirodė pirmieji tokie, sakyčiau, žmonių nepasitenkinimo ir verslo nepasitenkinimo ženklai, kai kai kuriuose čekiuose, kuriuos jau išduoda pirkėjams po naujųjų metų, yra nurodoma eilutė, jog pakitus akcizui, dar ir nurodoma partija, tokia atrodo kainodara. Jūsų akimis tai yra toks nepritarimas ar
Ar kaip vertinti verslo na, sprendimą išskirti akcizus Čekijose? Pradėkim nuo to. Na, šiek tiek neįprasta praktika, taip konkrečiai papasakoti ir detaliai nusakyti kainodarą. Bet iš principo ta informacija, na, pavyzdžiui, PVM tarifo, kokią dalį kainos sudaro PVM'as, mes neretai matome, ne, ir ta informacija, na, jinai vartotojai nekenkia. Šiuo atveju tai labiau galbūt kaip protesto forma vyksta, bet bendrai, na, visi mes žinome, kad ne, perkant tam tikras prekes, dalį jos kainos paprastai sudaro pridėtinės vertės mokestis. Jeigu mes perkam ar alkoholį, ar cigaretes, ar degalus, dar prie to prisideda ir akcizų mokestis, nes mes labiau norime mažinti tų produktų vartojimą, tai kokios yra dedamosios, ar kalbėtume apie degalų kainas, ar apie kitus dalykus, tai šita papildoma informacija nekenkia. Klausimas yra, kaip jinai yra pateikiama ir ar jinai neklaidina vartotojo, ar būtent jinai suteikia daugiau informacijos. Ilgalaikėje perspektyvoje mes turbūt labiausiai žvelgiame ilgalaikėje perspektyvą ir klausime, ar tai turės pokytį ir apskritai ar turės teigiamą pokytį, ar pavyzdžiui, galbūt tai gerokai padidins produkcijos savikainą ir čia reikėtų tikėtis augančių kainų. Na, akcizai didėja kiekvienais metais ir kažkokio labai didelio poveikio tai tikrai na, neturi, galbūt aš šiek sumažina vartojimą, šiek tiek padidina infliaciją kiekvienais metais. Didžioji dalis ryčių tas poveikis jaučiamas labai minimalus ir esminio skirtumo nesudaro. Taip, kai kuriais metais būna tokių didesnių akcizų didėjimų, kai jie labiau paveikia žmonių gyvenimą. Ir viena vertus, na, tų mokesčių paskirtis gali būti skirtingos. Viena ta pati tiesiausia yra surinkti šiek tiek daugiau pinigų į biudžetą, kas, na, šiek kažkoks toks efektas bus, irgi kalnų tikrai jokių nenuversim, bet susideda šitos lėšos. Kita dalis yra galbūt paskatinti tam tikrą transformaciją, paskatinti gyventojus ar nevartoti tam tikrų produktų, arba pagalvoti apie na, alternatyvius energijos šaltinius ir taip toliau. Tai galbūt kažkokius gyventojus šitas akcizas paskatins pagalvoti apie savo šildymo sistemą, kaip galbūt galima pasikeisti ir ekonomiškiau pažiūrėti ar pagalvoti apie šilumos siurblį kažkokį tai ar kažką kitą. Tai kad tokių mikropokyčių kai kuriuose vietose gali vykti. Įmonės nuogastauja, kad konkurencinėje kovoje, pavyzdžiui, su kaimyninių šalių įmonėmis, na, tarkim, ir viena Lietuvos įmonė ir užsienio įmonė naudoja suskystintas dujas, va čia ir iškyla konkurencingumo klausimas, kad galbūt užsakymai nueis pas kaimynės, nes jų bus kainodara kitokia ir mažesnė dėl ten taikomų akcizų. Šitie klausimai yra platesni ir visos Europos kontekste, tiek ir mokestinės politikos kontekste, kad na, mokesčių sistemos nėra visiškai vienodos ir jos panašu netaps visiškai vienodos artimiausiu metu ir tikrai šalis konkuruoja Europos Sąjungos viduje, nors prekės juda laisvai, bet konkurencinė aplinka nėra visada vienoda ir vienose vietose mes atrodom stipriau, kitose vietose kitos šalis atrodo stipriau, bet ypatingai energetikos kontekste pastaruoju metu šita situacija yra paaštrėjusi, daugelis valstybių taiko įvairias subsidijas, ar Vokietija, Prancūzija bando pritraukti, pagelbėti savo verslams ir čia yra pakankamai didelis rūpestis tiek Europos komisijai, tiek ir šalims narėms, kaip mums neįsivelti į žalingas lenktynes, pradėti kariauti subsidijomis ir taip pradėti tas lenktynes į dugną, bandant nukonkuruoti vienas kitą Europos Sąjungos viduje, nes tenka pripažinti šalys labai nevienodai patyrė energetikos krizę, ar ne, Vokietija, tarkim, ar Baltijos šalis šiek tiek skaudžiau pajuto poveikį energetikos, tuo tarpu Italija, Ispanija, kurios labiau izoliuotos buvo nuo Rusijos poveikio, pakankamai santykinai geresnė jų yra padėtis, todėl lauks daug reikšmingų diskusijų Europos Sąjungos viduje, ypatingai kai Kinija ir Jungtinės valstijos labai stipriai pradeda užsiimti industrinę politiką, skatinti vidaus konkurencingumą, kaip Europos Sąjungai ir viena vertus neatsilikti
nuo pasaulio ir pagrindinių globalių konkurenčių, bet ir užtikrinti sąžiningą konkurenciją ES viduje. Dar viena tema, labai trumpai apie naujųjų metų dar vieną pokytį, kad nebelieka pridėtinės vertės mokesčio lengvatos 9% maitinimo paslaugoms. Kaip tai, kaip tai paveiks galų gale visą maitinimo sektorių, nes yra tiek stambių žaidėjų, tiek labai smulkių, kurie jau dabar sako, jog na, neverta net pradėti kažką keist kainas, nes auga produktai, verta geriau jau pradėti bankrutuoti. Na, reakcija irgi natūrali, kiekvieni, visi mes priešinamės mokesčių didėjimui visada, tai tokia yra natūrali tiek verslų, tiek gyventojų reakcija. Šiaip visa šita situacija pakankamai įdomus, natūralus eksperimentas, pažiūrėti, kaip veikia PVM lengvatos tiek į vieną, tiek į kitą pusę. Mes matėm, kad įvedus šitą lengvatą kainoms poveikio nebuvo praktiškai ir tai, na, kaip ir ją priimant, buvo argumentuoja, kad tai po pandeminė pagalba restoranų sektoriui ir taip ir įvyko, restoranai šitą pagalbą pasinaudojo ir kainos didėjo pakankamai sparčiai restoranuose, nepaisant mažesnę PVM. Tai va dabar klausimas, kaip bus tas PVM padidėjimas pasidalyjamas. Iš vienos pusės paklausa yra silpnesnė negu buvo 21 metais ar 22 metais ir sąlygų didinti kainoms, ko gero, yra gerokai mažiau negu buvo. Tai galbūt ir konkurencija restoranų sektoriui yra didesnė ir galbūt mes ir nematysime kainų padidėjimą, o galbūt tas padidėjimas ir bus perkeltas galutiniam vartotojui. Tai labai bus įdomu stebėti situaciją, kaip dabartinėmis sąlygomis šitas poveikis mokestinis pokytis atsispindės galutinėse vartotojų kainos. Ačiū Jums, tai buvo Vytenis Šimkus, Swedbank vyresnysis ekonomistas. Ačiū už Jūsų išvalgas ir dalyvavimą laidoje. Na, o dabar pažvelkime į kaiminystę. Estijos centrinis bankas praneša, kad ekonomikos nuosmukis šioje šalyje prognozuojamas didžiausias ir didesnis negu buvo manyta. Ir recesija, manoma, užsitęs dar kelis metus. Tad ar tai justi gyvenant Estijoje, ką jaučia eilinis estas ir kaip kinta kainos, kalbuosi su LRT radio bendradarbiu Estijoje, Vaidu Matulaičiu. Labą dieną, Vaidai. Labą dieną, Aglė. Tad ar keičiasi kainos, ar kito kainos pastaruosius metus, na ir sandūroje senųjų ir naujųjų metų? Kainos tikrai augo, jeigu būtent žiūrėti net iš paprasto vartotojo, iš paprasto esto pozicijų, tikrai brangimas buvo ir visi apie tai pastebėjo ir apie tai kalbėjo. Na ir reikia pasakyti, kad jau kelios dienos, tai yra nuo naujų metų, tos kainos dar labiau išaugo dėl to, kad pakilo mokesčiai. Konkrečiai vienas pas didžiausių pokyčių, kas įvyko Estijoje nuo naujų metų, yra pridėtinės vertės mokesčio augimas. Jisai pakilo nuo 20% iki 22%. Ir be abejo, automatiškai tai persikelia į visų praktiškai produktų brangimą. Na, kaip sakoma, palengvėjo estų pirkinių krepšeliai šiek tiek. Kalba turbūt dažnai eina ir apie gyvenimo kokybę, apie įperkamumą, apie darbo užmokestį. Ar jis augo, ar jis nekito? Na, darbo užmokesčio vidurkis galbūt yra nelabai juntama. Jisai šiek tiek visą laiką kyla, tačiau tai nėra taip juntama. Tačiau reikia pripažinti, kad taip pat nuo naujų metų pakilo ir minimali darbo atlygis. Jeigu dirbant pilną darbo dieną, jisai dabar Estijoje yra 820 eurų. Tačiau jau dabar yra kalbama, kad vargu bau ar tai atpirks tokį bendrą šuolį kainų, tuo labiau, kad tos įtampos iš tikrųjų Estijoje jos yra pakankamai didelės ir jos juntamos ir didėjančios. Tai yra ne tik kainų kilimas. Štai visai neseniai pasirodė duomenės, kad bedarbystės tempai kilimo yra rekordiški, pakankamai Estijoje jau 15 savaičių iš eilės bedarbystės tempai arba dinamika yra auganti ir šiuo metu sudaro vidutinis procentas Estijoje bedarbystės yra 8%, o kai kuriuose regionuose, na, tradiciškai tokiam sunkesniam rytų Estijos regione įda vyruma, kur Narva yra didžiausias miestas, jisai
viršė net 13%. Kita vertus, mažiausias procentas yra bedarbystės antroji pagal dydį Estijos saloje Hiiumaa. Tačiau na, tokios visapusės įtampos ir bedarbystė, ir augančios kainos, ir, sakykime, energetikos kainos augo, taip pat mokesčiai, dar ir kiti mokesčiai išaugo, štai prisidės šiais metais ir žemės mokestis papildomai bus išplėstas ir tai palies dar 75 tūkstančius Estijos gyventojų. Nekilnojamo turto rinka, kas vyksta joje? Na, nekilnojamo turto rinkoje yra tokia, pavadinkim, turbulencija. Iš vienos pusės yra pranešimų, kad butai brangsta, gal, sakykim, tam tikri būtai ir tam tikrose Talino, tarkim, vietose. Iš kitos pusės yra tam tikras, na, tokio atšalimo arba recesijos, sakykim, požymio. Ir truputėlį nėra net neaišku, ką dabar daryti, dėl to, kad iš vienos pusės lyg ir galima būtų pirkti, nes lyg ir netaip stipriai brangsta, iš kitos pusės labai pabrango paskolos ir toliau brangsta, dėl to, kad yra pabrangimas įvairiuose sektoriuose, taip pat palietė ir bankinį sektorių. Ir na dabar paprastam vidutiniam estui, sakykime, gauti paskolą yra kur kas brangiau ir netgi šiek tiek sudėtingiau. Taip kad ir apskritai apie nekilnojamo turto rinką kalbant, Estijos sąsajos gana tamprios su Skandinavija, su konkrečiai Švedija ir Suomija šiuo metu tokiu negi kerta bumerangu atgal, dėl to, kad būtent šitose šalyse yra nuosmukis nekilnojamo turto rinkos ir tai na, persidavė ir Estijos rinkai. Vaidai, dažnai apie Estiją, kai kalbame ir apie investicijas, ir apie plėtrą IT sektoriuje, ir apskritai apie geras sąlygas ekspatams kurtis ir gyventi, ir kurti verslus Estijai. Ar ši recesija, kuri dar prognozuojama tęsis kelis metus, nebus taip, jog pablogins sąlygas ir na, atitolins tas investicijas? Na, sunku pasakyti, Estija, aišku, deda pastangas, dirba ir viešumoje dirba ir toliau kalba, na, tokį bando palaikyti ir skelbti sėkmės naratyvą, daugiau kalbėti apie teigiamas pusės ir teigiamas privalumus Estijos, bet iš tikrųjų yra sulėtėjimas netgi ir informacinių technologijų sektoriuje ir tie vadinami vienaragiai ir kitos informacinių technologijų kompanijos taip pat yra įėjusios į tokį sulėtėjimo ciklą, į sulėtėjimo spiralę ir ten yra netgi stebimas taip pat augimo, sakykime, mažėjimas arba paspaudiant stabdžių ir šitas sektorius, kas yra šiek tiek neįprasta dėl to, kad iki šiol būdavo, na, gana įspūdinga saugimą rodydavo būtent šis sektorius Estijos ir buvo pasididžiavimas netgi tokia vitrina. Tai štai ta vitrina yra šiek tiek dabar, na, tokiais užuolaidos nusileido šiek tiek ant tos vitrinos. Ir aišku, tai galbūt tą patrauklumą šiek tiek irgi, na, mažina. Bet Estija, kaip minėjau, jinai dirba, stengiasi ir suprasdama visus tos iššūkius, kompleksinius iššūkius ir geopolitinius iššūkius, tai irgi ne paskutinė eilėje yra kalbant apie šalies patrauklumą, reikia ir su to kovoti ir tai neigti. Estija gana aktyviai dirba. Teko skaityti vieną komentarą, kurį pateikė Estijos banko ekonomistas Rasmusas Katai. Jo teigimu, na, iš tiesų bus surinkta į biudžetą gerokai mažiau ir mes dažnai ir Lietuvoje, kai išgirstame, tai klausime, o tai galbūt mes gynybai atiduosim daugiau. Kas daroma su būtent surenkamais mokesčiais skirtais gynybai, gynybos didinimui? Na, pridėtinės vertės mokesčio didinimas yra ne šiaip sau, neatsitiktinis ir ne visai planinis turbūt, reikia sakyti. Taip pat reikia paminėti, kad auga ir akcizai alkoholiui, tabakui, azartiniam žaidimams, na, nuo pavasario bus ir gamtiniam dujom, ir elektrai, ir kūrui. Ir visa tai yra nukreipta, kad mažinti biudžeto deficitą ir yra neslėpiama, kad be abejo tokiu būdu spręsti gynybos biudžeto didinimą. Estija turi gana ambicingų planų. Mažiausiai kils BVP dalis skirta gynyba iki 3% šiais metais, tačiau jau yra labai tokių aktyvių kalbų, kad to net nepakanka ir reikėtų didinti na, iki maždaug 4,5% nuo bendro vidaus produkto dalies gynybai. Taip kad tas mokesčių didinimas ir šuolis, sakykime, jis yra susijęs iš dalies su gynyba ir su investicija į šį sektorių.
Ačiū, Vaidai, jums. Ačiū už nušviestą situaciją ir kokiegi tie metai laukia. Mes tikrai pamatysim. Metams tęsiantis bėgant iššūkių iš tiesų visada būna daug prognozių, taip pat įvairiausių. Tai buvo LRT radio bendradarbis Estijoje Vaidas Matulaitis, kurį netaip seniai matėme ir studijoje gyvai. Na, o toliau trumpas išsiskirimas, bet grįšime su 3:00 žiniomis ir taip pat kalbėsime apie Lietuvos kultūros projektą Prancūzijoje, kuris vadinsis Lietuvos kultūros Lietuvos sezonas Prancūzijoje, tad su jo komisare kalbėsime per nuotolį, bei taip pat matysime keletą įdomių reportažų, tad neperjunkite. Grįžtame į studiją ir jei galvosime apie 2024-uosius iš kultūrinių įvykių perspektyvos, iš tiesų čia būtų du dideli kultūros įvykiai, reiškiniai, tai dainų šventė ir Lietuvos sezonas Prancūzijoje. Būtent kovo 12-ąją Lietuvos ir Prancūzijos prezidentai Gitanas Nausėda ir Emanuelis Makronas Paryžiuje inauguruos vienas svarbiausių abiem šalim kultūros įvykių. Tad kas vyks nuo kitų metų rugsėjo iki gruodžio Prancūzijoje. Sveikinuosi ir kalbuosi su Lietuvos sezono Prancūzijoje komisare Virginija Vitkienė. Labą dieną. Labą dieną. Gerbama Virginija, tad koks šio projekto tikslas? Iš ties Lietuvos sezonas Prancūzijoje pats pagrindinis jo tikslas būtų per Lietuvos kultūrą, diplomatiją, įvairius forumus, diskusijas, edukacinius projektus, supažindinti šiuolaikinę Prancūziją, šiuolaikinius prancūzus su mūsų realybe, priartinti lietuvius ir prancūzus, kadangi tikrai kultūros srityje ypač bendradarbiavome su daugybė Europos šalių, bet ne tiek daug ryšių yra su Prancūzijos partneriais iki šiol buvę, nes mes Prancūzijai esame labai tolima šalis ir kol kas mažai pažinta kultūra. Tai manau, kad šis sezonas Prancūzijoje, kuris prasidės rugsėjo 12 šių metų ir tęsės iki gruodžio 12 visoje Prancūzijoje, bus ta pirmoji didžiulė, taip gerai koncentruota proga prisistatyti, kas esame mes ir kuo mūsų kultūros yra panašios, kokias mes bendras europinės vertybės puoselėjom, saugom ir ginam. Ant kokių polių jūs matote, jog bus geriausia pristatyti būtent Lietuvos kultūrą Prancūzijoje? Ką išskirtumėte? Iš ties tai labai svarbu, kad šitas sezonas turi ir teminės tokias kryptis, kaip globali kaiminystė, per kurias mes teigiame, kad nors Lietuva su Prancūzija sienų neturi, bet mus vienyje labai giliai ir sena Europos istorija, Europos vertybių, apriptis per įvairias socialinės, kultūrinės, ekonominės rytis. Taip pat kalbėsime nemažai per kultūros projektus apie įgalintas tapatybės, apie moterų meną, apie Ukrainoje esantį karą ir įtrauksime ukrainiečius taip pat į savo programą, aktualizuosime tai, kad esame vienos Europos dalis. Bet taip pat drąsiai kalbėsime ir apie ateitį, apie įgalintą vaizduotę, apie tai, kaip mes galime kartu numatyti ir stengtis dėl 22-ojo amžiaus Europoje ir pasaulyje. Jūsų patirtyje puikiai vertintas Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 projektas su gausybė renginių. Kaip tą patirtį pritaikysite būtent Lietuvos kultūros sezone Prancūzijoje? Manau, dėl mano buvusios patirties ir buvau pakviesta kultūros ministerijos prisijungti prie šio jau įsibėgėjusio proceso. Tai vyko maždaug prieš metus, per 22 metų vėlyvą lapkritį. Nes šiame projekte dominuoja tas pats labai panašus veiklos modelis. Tai yra partnerysčių pagrindu bus įgyvendinami įvairūs projektai. Čia negali būti vien tik Lietuvos
įstaigų ir menininkų norėjimas pasirodyti, bet šiame procese dominuoja tai, ko prancūzų kultūros, švietimo, verslo organizacijos nori sužinoti ir kurti kartu su lietuvių kultūros ir kitomis organizacijomis. Taigi pagrindinis dalykas, kaip sujungti, kaip įtvirtinti tam tikras ilgalaikės partnerystės, kaip atliepti lūkesčius prancūzų kultūros operatorių ir jų auditorijų. Ir čia tikrai darbas gana nuoseklus vyksta tame, kad kartu su Lietuvos kultūros institutu, kuris Lietuvoje koordinuoja šitą projektą, ir prancūzų institutu Paryžiuje per 23 metus atsivežėme į Lietuvą arti 100 prancūzų profesionalų kultūros įstaigų, prodiuserių, festivalių vadovų, muziejininkų, galeristų, muzikos profesionalų ir prodiuserių. Ir jie iš tikrųjų susitikinėjo su Lietuvos kultūros įstaigomis, žiūrėjo gyvai spektaklius, jų ištraukas, domėjosi taip pat gyvai mūsų archyvais, muziejuose. Ir iš tiesų pagrindinis efektas, kurio tikrai esam labai patenkinti, kad atėjus laikai teikti paraiškas, jau 23 metų spalį, 133 prancūzų organizacijos pateikė paraiškas dalyvauti sezone ir tarp jų labai labai reikšmingos. Tai čia yra jau didelis pasiekimas. Gerbima Virginija, tikiu, kad vyksta tiek oficialių susitikimų, tiek daug neformalaus bendravimo. Ar jau komanda pradėjo mokintis prancūzų kalbą, gal moka ją? Nes manau, kad na, to tikrai prireiks per šiuos metus. Nepaslaptis, kad mūsų tokių gana silpnų ryšių su Prancūzija viena priežasčių yra, kad Lietuvoje yra mažas prancūzų kalbos mokėjimo koeficientas, galima sakyti, ar procentas, ir mokyklose labai retai, kada moksleiviai renkasi prancūzų kalbą. Ir studentų tarpe yra girdėti, kad tik 5-7 studentai per metus stoja į prancūzų kalbą kaip savo profesijos vystymui. Tai tikrai nėra labai kuo didžiuotis, bet mūsų komanda yra žmonių, kurie yra mokęsi, studijavę prancūzų kalbą. Aš pati pradėjau ją mokytis taip pat, kai buvau paskirta iš tas pareigas. Na, kalba nėra iš pačių lengviausių, bet tikrai tai dar vienas toks pridėtinis faktorius prie proceso ir suartėjimas su Prancūzija. Ar jūsų akimis, na, ilgalaikėje perspektyvoje galbūt ir keisis šitas, nežinau, jau gal tradicija, kad labai yra atskiros tik tais rytis Lietuvoje, kur mokyklose galima apskritai mokytis prancūzų kalbos. Galbūt po šio projekto bus norinčių daug daugiau išmokti? Lietuvoje esantis prancūzų institutas Vilniuje, jų vienas iš tikslų yra prancūzų kalbos populiarinimas. Ir kaip tik šis institutas Vilniuje paraleliai su sezonu Prancūzijoje rengia Prancūzijos atgarsius Lietuvoje. Ir manau, kad šitas bendradarbiavimas šiuo metu didžiulė tokia partnerysčių antplūdis paskatins ne vieną kultūros instituciją, švietimo įstaigą pergalvoti savo strategiją, ir ilgalaikės partnerystės bus kaip paskatinimas šitai kalbai mokytis. Ir manau, kad šiuo metu Lietuvoje ypač mąstant ir orientuojant savo vaikus, kokią antrąją užsienio kalbą rinktis, tai matyčiau labai didelę prasmę rinktis prancūzų kalbą, kuri yra iš tiesų ir diplomatijos kalba, ir Europos kultūros kalba. Tai mums visiems verta apie tai pamąstyti. Ačiū Jums, ponė Virginija Vitkienė, Lietuvos sezono Prancūzijoje komisarė buvo kartu su mumis. Tikiu, apie šį kultūrinį reiškinį mes išgirsime dar ne kartą prieš jam įvykstant, o kaip minėjo ponė Virginija, jo pradžia rugsėjo 12-ąją, dar iki to lieka, iki rudens kito lieka daug gražaus laiko ruoštis. Dar viena tema, kuri, tikiu, sujaudino visą pasaulį, vakar susidūrus dviem lėktuvams Japonijoje buvo išvengta milžiniškos aviakatastrofos. Taip žuvusių yra, nes keleivinis lėktuvas susidūrė su pakrančio apsaugos lėktuvu Tokijo Hanedos oro uoste. 5-6 pakrančio apsaugos lėktuve buvusių įgulos narių žuvo, tačiau Japonijos oro bendrovė, kuriai priklausė lėktuvas, patikino, jog 379 skridę keleivinių lėktuvų ir visa įgula buvo evakuota laiku. Tad
Klausėme šiandien mūsų LRT bendradarbio Japonijoje Andriaus Kleivos. Labą dieną pirmiausia. Labą dieną. Klausimas kyla toks, ar japonų mentalitetas leido įgulai pasiekti tokį puikų rezultatą ekstremaliomis sąlygomis, ar iš tiesų galbūt ir saugos reikalavimai yra kiti. Žinau, kad pastarąją parą Andriau buvote šiame įvykyje visų savo esybę, tad teko turbūt matyti ne vieną saugos filmuką. Ką japonai daro kitaip? Na, turbūt reikėtų išskirti dvi svarbias dalis. Vieną, kurią ką tik Eglė ir paminėjai, tai yra tai, kaip Japonijos oro linijos reaguoja į evakuacijos procedūras. Tai reikėtų pasakyti, kad JAL Japonijos oro linijų evakuacijos procedūrų treniruotės dažnai yra vadinamos pragaru. Matome dalį vaizdų dabar savo ekranuose. Išbandoma viskas nuo balso intonacijos duodant instrukcijas iki reakcijos, įgulos reakcijos trukmės. Žinios griežtai patikrinamos vieną kartą metuose pakartotinai, o tų kurie neišlaikė egzamino, darbas yra iškart stabdomas. Tai reikėtų pasakyti, kad įprotis, profesionalumas leido įgulai ne tik padaryti sprendimą naudoti evakuacijai tik 3 iš 8 evakuacijai skirtų durų, bet ir spėti lėktuvą palikti su visais keleiviais per kelias minutės iki katastrofos. Tai čia būtų turbūt vienas punktas – avialinijos. Kitas dalykas, kad Japonijos oro linijos, kurioms ir priklausė lėktuvas, visą minutę skiria evakuacijai saugos instrukcijose prieš patį skrydį. Ir aiškiais gestais parodoma kelis kartus, kad evakuojantis negalima imti daiktų, nedėvėti aukštakulnių ir parodoma tiksliai, kaip čiuošti besi evakuojant. Tai tokia būtų oro linijų pusė. Na, o jeigu kalbėti iš japonų mentaliteto, ar jie labiau paklūsta taisyklėms, galbūt mažiau prisiriša prie daiktų ir nenori pulti, traukti lagaminų ir tik su jais vis tiek keliauti išėjimo link. Kokios būtų jūsų įžvalgos? Mano požiūriu, instrukcijos yra labai svarbi Japonijos visuomenės veikimo dalis. Nuo kavinės stovėjimo aikštelės iki ligoninių ar oro linijų, visos visuomenės dalis turi detales veiksmų instrukcijas, kuriuose apžvelgiamos ir šiaip jau nenumatomos, neapgalvojamos situacijos. Pats esu užsiėmęs kelių dienų renginį, kuris turėjo 200 puslapių instrukcijas su įvairiais scenarijais, ne tik apie renginio turinį, bet ir visus įmanomus pavojaus atvejus. Todėl japonai iš tikrųjų turėti iš ankstinius atsakymus į visus įmanomus klausimus, tuos atsakymus sekti, jais pasitikėti. Todėl natūralu, kad žinoma, žmogiška panikos to incidento metu, keleiviams matant liepsnas pro lėktuvo langą būta, tačiau įgulos nuorodos išgirstos ir instrukcijos, kurias matome ekrane, kurios buvo parodytos 2 valandas prieš lėktuvui nusileidžiant ir įvykstant katastrofai, buvo pamatytos. Andriau, ar jums skrendant Europos avialinijomis atrodytų, jog galbūt per mažai yra atkreipiamas dėmesys į kaip elgtis gaisro atveju, kaip elgtis, jeigu leidžiasi lėktuvas ant vandens, ar kažką Europos avialinijos daro prasčiau jūsų akimis negu Japonijos oro linijos? Na, aš prieš mūsų pokalbį įdomumo dėliai pasižiūrėjau naujausias saugumo instrukcijas Air France, Lufthansa, British Airways svetainėse ir, aiškiai pastebėjau, kad instrukcijos yra paminimos, žinoma, kalbam apie aukštakulninį dėvėjimą, taip pat yra pasakoma, kad neimti lagaminų, tačiau
Šitos instrukcijos yra momentinės ir jos visame tame kontekste labai pasimeta. Ir keli ekspertai turbūt šitos katastrofos akivaizdoje irgi paminėjo, kad Europos avialinijos ir taip pat JAV avialinijos dažnai iš saugumo instrukcijų padaro tam tikrą pramogą, nes žmonės dažnai paprasčiausiai jų nežiūri. Bet dėja, na, kažkokių juokingų, linksmų elementų turinčios saugumo instrukcijos dažnai turi ir kitą pusę. Žmonės nebepamato, nebesupranta tai, ką reikia žinoti, įvykus tokiai netikėtai katastrofai. Todėl, na, įsivaizduoju, kad daug avialinijų pergalvos šitą savo strategiją. Ačiū. LRT radijo bendradarbis Japonijoje Andrius Kleiva buvo drauge su mumis. Aš kaip visada linkiu likti drauge su mūsų laida. Čia pat socialinių tinklų apžvalga ir keli pasakojimai, kuriuos rengia mūsų kolegos. Gyvūnų globėjus užplūdo pranešimai apie paklydusius augintinius. Jų šiemet kaip niekad daug pranešama ne tik apie pabėgusius ferverkų triukšmo įsikandušus šunis, bet ir kates, kokios šių pasiekmių priežastys ir kaip išvengti, domisi kolegė Kristina Karlonė. Pirmosios naujųjų metų dienos ir savaitės gyvūnų globėjams darbymetis. Tenka spręsti klausimus dėl dingusių pabėgusių gyvūnų. Taip pat atsiranda ir tokių, kurie gyvūnus gavę dovanų kalėdoms, nusprendžia juos nebeauginti ir kreipiasi gyvūnų globėjus. Apie šias problemas kalbuosi su gyvūnų globos namų Nuaras vadove Jurgita Gustaitinė. Labą dieną. Labą dieną. Ar iš tikrųjų sutiktumėt, kad šie metai ypatingai gausius pranešimų apie dingusius gyvūnus? Kaip ir kasmet, tikrai labai daug tų pranešimų, tačiau nors tikėjomės, kad jų sumažės, kadangi ir fejerverkų jų mažiau, ir žmonės, atrodo, turėtų būti samoningesni, nes kasmet visa žiniasklaida ir mes kalbame, kad nereikia vesti šuniukų į naujų metų sutikimą, kad fejerverkų gali bijoti, kad reikia savo augintinius apsaugoti, tačiau tai nepasiteisino, žmonės vis tiek neapgalvotai elgiasi ir mes matome rezultatą, yra gausybė pabėgusių ir rastų augintinių. Ir tikrai mūsų savanoriai dirbo ir tą naujametinę naktį stengiasi atsakyti kiekvienam jų žinutę ir susistemino visus tuos pabėgusių rastų augintinių skelbimus, kad žmonėms vienoje vietoje būtų galima lengviau rasti. Dauguma augintinių yra šį kartą ženklinti, tai tas labai džiugina, tačiau didesnioji dalis vis dėlto yra dar neženklintų augintinių, tai jiems į namus sugrįžti bus ženkliai sunkiau ir labai apgailestauju, kad žmonės vėlgi neparodo to savo atsakingumo, ne tik, kad nereiktų vestis tų fejerverkų žiūrėti savo augintinio, bet ir paženklinti augintinį. Kas labiausiai nustebino, tai pabėgusios katės išsimovusios iš petnešų, pasirodo, kad žmonės ne tik su šunimis eina naujų metų pasitikti, bet dar ir katės nusineša. Jūs jau užsiminėt, kad viena turbūt tokių klaidų, kad žmonės savo gyvūnus, šunis, katės vedasi, nešasi į lauką tų fejerverkų, pažiūrėti, kas yra, na, toks stresas gyvūnams. Kokios dar klaidos? Esminė žmogaus klaida, tai yra veisėjo klaida, kad veisėjas veisia tokius šunis, kurie bijo, kurie turi daug baimių, kurie turi baimių šunys, turėtų būti išimti iš veisimo, eliminuoti. Dauguma šunų veisėjų, atsakingų veisėjų ir tam tikri veislių klubai daro ir tos tokius šunų psichikos testavimus. Tai atrenka augintinius, kurie gali susilaukti palikuonių ir kurių nervų sistema bus gera. Na, mano, nei katės, nei šunys nebijo, nei šviesų, nei garso, bet tų žmonių augintiniai, kurie bijo tų garsų, tai vėlgi galėčiau duoti keletą patarimų. Pirmiausia, tai reikėtų žinoti, ar jūsų šuo turi kažkokių tai baimių. Atsakyti šį klausimą gali tik tai specialistas. Labai džiaugiuosi, kad dauguma šuniukų savininkų yra atsakingi, jeigu jie žino, kad šuniukas bijo būtent fejerverkų, šviesų, garso, tada jie sako, tai sėdėjau per naujus metus, sutikau vonioje arba rūsyje. Jie žino savo augintinio tą problemą ir jie padeda jam susitvarkyti. Kai kurie atveža savo augintinius į gyvūnų viešbutį. Ten ramiai sutiktų naujus.
Taip, ir tada ten yra tikrai apsaugoti, nes reikia žinoti, kad šuo gali ne tik tai pabėgti, jisai gali ir susižaloti, sužaloti kitus. Tuo metu, kai jis išsigąs, tai žinoma, jisai gali išdaužyti namuose esančius veidrodžius stiklus, gali susižaloti stiklo šukėmis, gali nutikti įvairių nelaimių, netgi gali užpulti savo šeimininkus. Turbūt reikėtų pakalbėti ir apie tas kalėdinės dovanas, kurios iki šiol dar labai dažnai yra gyvūnai, šunys, katės ar ne. Kokios to pasekmės, na tokio galbūt spontaniško netgi dovanojimo? Tai tikrai liūdna istorija būna, kada žmonės neapgalvotai savo giminaičiams padovanoja ar artimiesiems padovanoja gyvą dovaną. Tai šuniuką ar kačiuką, nebūtinai aišku, tai gali būti šuniukas, kačiukas, ar tai papūgėlė, ar kažkoks tai kitas augintinis. Ir žinoma, tam gausiam dovaną yra irgi sunku pasakyti, kad aš jos nenoriu priimti, jo labiau, kad tai yra gyvas sutvėrimas, kuriuo reikia pasirūpinti. Dažnai tokia dovana, nors ir nenorima, priimama, bet vėliau pradedama ieškoti, kur ją padėti, kam ją perleisti ir kam ją atiduoti. Tai taip, kad netgi, kada ateina pas mus į gyvūnų globos namus ir sako, mes norime padovanoti vaikams, tėvams, broliui, sesiai, mes visada sakome iš karto žodį ne. Žmonės kartais supyksta, gauname labai piktų komentarų, tačiau mūsų pozicija nesikeičia, tokio dovanojimo neapgalvoto negali būti. Jeigu tikrai jau nusprendėte, kad jūsų šeimoje per naujus metus turi atsirasti augintinis, tai aš netgi rekomenduočiau padovanoti pavadėlį, guolį. Na, tas augintinis, jeigu nuotraukai atkeliauja per naujus metus, o pats augintinis geriau, kada mes turėsime daugiau laiko, kada praeis tas mūsų skubėjimas šventinis, tada jau skirsime laiko augintinį ir jis galėtų atkeliauti į namus. Į žmonės, kurie nenori auginti augintinio, kreipiuosi ir prašau, kad geriau to augintinio atsisakykite kuo anksčiau. Kol jūs padarėte kuo mažiau auklėjimo klaidų, tada jam namus surasti bus daug lengviau. Ačiū labai jums už pokalbį apie gyvūno elgseną ir jų šeimininko atsakomybę. Šiandien kalbėjomės su gyvūnų globos namų Nuaras vadove Jurgita Gustaitinė. Dėkuoju, Kristinai. Auksinis užtiesalas į prašmatnų drabužį, tai būtų galima apibūdinti dizainerės Ingos Skripkos pomėgį senovinius audinius persiūti į šiuolaikinius drabužius. Apie tai pasakoja kolegos. Senovinė ne vienerius metus tikėtina ištisus dešimtmečius giliausioje spintos vietoje gulėjusi močiutės ar promočiutės, o gal ir dar anksčiau nausta lovatėse. Šiuolaikinis rūbas, kurio pagrindinė puošmena – austinio divono raštai. Šis junginys dizainerės Ingos Skripkos fantazijos ir kūrybos vaisius. Turėjau močiutę audėją, bet to dar pati nesuvokdama. Patekau į tokią parodą, kur buvo eksponuojamos nuotraukos Smetonos laikai mokinių uniformos. Ir mane taip sudomino. Visas siluetas, visada mane domina siluetas, kad pasinėriau į interneto platybės patyrinėti to laikmečio. Ir taip tyrinėdama patekau į slavišką kostiumą. Jis mane dar labiau sudomino, aš pagalvojau, o kaip čia su lietuvišku kostiumu yra? Tada sugalvojau idėją, kad norėčiau interpretuoti lietuvišką kostiumą, bet šio laikiškai ten nenaudojant jokių audinių, tų baltų drobių, linų ir visa kita, kad tai būtų visai net pažįstama. Bet rezultatų nebuvau patenkinta. Tada prisiminiau, kad visgi mano mačita yra audėja. Ir buvo man palikus palikimą, nes jau buvo iškeliavus ir aš mamos užklausiau, tai kur tie austiniai. Austinės lovatėsės, patiesalai, siengdengtės visada buvo svarbi švenčių, apeigų ir kraičio dalis bei dažna dovana. Taip pat jie puošdavo kone kiekvieną pirkę ir iš karto patraukdavo akį tik užėjus į svečius, bei be žodžių apibūdindavo audėjo gebėjimus. Šiandien divonai padeda pažinti audimo technikas, kaimo žmonių kasdienybę, sumanumą, poreikius, estetikos suvokimą, raštų raidą ir dermes. Ir ne tik, jie tampa ir rūbo. Tai čia buvo mano pirmas sukurtas kostiumas iš mano močiutės divono suknelė. Kai tik paėmiau rankas tos divonus, dar mama mane labai prigazino, kad tik juos įkirpus jie labai irs. Ir labai bijojau tiesiog sugadinti tą austinį, nes turi vieną austinį, unikalų, ir turi vieną šansą ir nenori jo sugadinti. Tai lėkiau į Panevėžį.
pas savo svėją, su kuria pažinau dirbdama teatre. Ir ji tiesiog mane įtikino, kad bus viskas gerai. Ji paėmė žirklės ir gan brutaliai įkirpo į jaustinį ir sako, žiūrėk, sako, niekas čia neirsta. Tai prieš ketverius metus kilusi idėja šiandien dizainerę verčia pasijusti ieškotoje, keliaujančią po kraštą ir bandančią įsiprašyti į ne vienos moters spintą. Va, iš aukščio kapšitų. Nu ir tada va. Maža ką, o gal ir likusi kokia skiautė, ar net visas patiesalas šiuolaikiniam rūbui. Tai stengiuosi keliauti po visą Lietuvą, kad pati patyrinėčiau tos raštus, suprasčiau, kaip kas vadinasi, iš ko audžiama, kaip tais laikais buvo randamas siūlas, turėjau pilną bagažą klausimų ir tikėjusi, kad kažkas juos atsakys. Nėra jau labai lengva rasti tas audėjas, jos visgi jau yra ten 90+. Daugiau važiuoju, kad man atsakytų į tos klausimus ir per laiką tiesiog supratau, kad aš kolekcionuoju labiau istorijas. O žiūriu visada, kai atvažiuoju gan skeptiškai, nespranta, ko aš noriu iš jų. Ir pamenu vieną pokalbį, kuris vyko saudėje, iš Klaipėdos buvo Vita ir paklausė jos telefono ragelėje, kas čia atvyko. Ir ji labai pasimetė, nes nežinojo, nepaklausė ir sako, mėgėja iš Vilniaus. Kelionių rezultatas rūbai, kuriuos sudėlioti nuo idėjos iki paskutinio dygsnio, nelengva užduotis. Mat fantazija ir galimybės riboja paties audinio raštas ir dydis. Visgi rezultatu džiaugiasi ir pačios audėjos. Kai važiavau per tos kaimelius, tai rodžiau, ką padariu iš savo mačias ir klausiau, ar aš nesugadinau ir ar jūs nieko prieš, kad aš taip elgiuosi. Tai turiu porą net filmavus tų reakcijų, kur kaip gražiai atrodo. Ir tada sakė, mes tau priausim, tu tik daryk. Dizainerė sako suvokinti, kad šie audiniai anksčiau ar vėliau išseks. Tačiau audėjų palikimas, pasak jos, tikrai liks ir pačiuose drabužiuose ir istorijose, kurios prisegamos prie pačių rūbų. O kokią istoriją papasakotų jūsų spintoje užsilikęs močiutės divonas? Grįžtame čia į studiją, Aistė Plaipaitė ir socialinių tinklų apžvalga. Žinai, Aistė, šiandien pamiršau apžvelgti dienos klausimą, bet tikiu, tu man padėsi. Taip, LRT dienos klausimas, atsispiriant ir prisimenant Vytauto Gapšio istoriją ir balsavimą dėl Seimo nario mandato panaikinimo jam. Dienos klausimas skambėjo, ar pritarėte siūlymui panaikinti Seimo nario mandatą, jeigu jis teismo sprendimu yra pripažintas kaltu, kaip kad šiuo atveju yra. Ir balsavime yra tokie rezultatai. Didžioji dalis sako, kad taip pritartų tokiam siūlymui, bent jau tie, kurie pasiekė LRT paskyrą Facebook'e. Dar viena tema, Raudonasis kryžius ir pagalba nukentėjusiems nuo gaisro Viršuliškėse. Taip, Raudonasis kryžius sako, kad jau vakar suskubome teikti pagalbą, vietoje dirbo mūsų psichologai, teikiantys pirmąją psichologinę pagalbą ir savanoriai, padėję specialiosioms tarnyboms koordinuoti žmonės, teikti informaciją, dalinti maistą. Sako, žmonės neteko namų svarbių daiktų, o baisiausia, kai kas neteko ir artimųjų, žinome, du žmonės žuvę gaisre, nukentėjusieji vos per akimirką netekė to, ką dalis galbūt kūrė ir visą gyvenimą, vis dar yra šokė, jiems labai reikalingas mūsų visų palaikymas ir pagalba ir sako, kviečiame susivienyti, yra nurodyta, kokiais būdais galima aukoti, būtent nuo gaisro Vilniuje Viršuliškių gatvėje nukentėjusiems žmonėms. Taip, dar viena tema, apie kurią taip pat kalbėjome ir su ekonomistu, ir rodėme tą čekį, vienas verslas, čekyje nurodo, kas kaltas už akcizą dujų balionams, taip išskirdamas tarsi ir kaltindamas, kas už to slypi. Taip, tuo čekiu pasidalijo socialiniuose tinkluose vartotojai ir tada kai kurie Seimo nariai, taip pat, aišku, iš opozicijos, šiuo atveju iš mišrios Seimo narių grupės, Remigijus Žemaitaitis arba Agnė Širinskienė, prirašydama, kad taip atrodo vartotojus gerbiantis ir atsakingas verslas LRT LT paskambino tam degalinių tinklo vadovui, tai jis buvo ganėtinai grubus kalbėdamas apie valdančiuosius. Akivaizdu, kad tai, kad prie čekio yra prierašas, kad akcizas
dujų balionams, o konkrečiau Seimas akcizų įstatymo pataisas priėmė rudenį ir pritaikytas akcizas suskystintoms dujoms, tai norėjo verslininkas nurodyti, kas kaltas dėl to, ir čia yra parašyta Tėvynės sąjungos konservatorių įvestas akcizas dujoms. Paklaustas LRT LT, verslininkas sako, kad čia viskas aišku, neapsėjo ir be vieno kito grubesnio žodžio valdančiųjų atžvilgių, na žodžiu, labai labai aiški jo pozicija, ir nors Agnė Širinskienė sako, kad vartotojus gerbintis verslas ir atsakingas, bet iš jo atsakymų bent portalui LRT LT, tai nežinau, įvairių irgi kyla klausimų iš to, kaip jis bendrauja ir kaip komunikuoja. O aš tik tai priminsiu, kad nebūtinai vien tik tai gal ir konservatoriai kalti, nes pavyzdžiui, aplinkos ministras Simonas Gentvilas, jis yra liberalas ir jis buvo už tas akcizų įstatymo pataisas ir jie siūlė, ir visa tai yra dalis žaliojo kurso ir noras pereiti nuo iškastinių, nuo taršesnių dujų naudojimo prie aplinkai draugiškesnių. Bet faktas yra tai, kad dujų balionus naudoja dažniausiai vargingiau gyvenantys žmonės kaimo vietovėse ir dėl to jie tikrai nukenčia labiausiai, o ganėtinai akivaizdus yra tas pabrangimas, jeigu už dujų balioną papildomai reikia sumokėti dar 8 eurus. Lenkijos šachmatininkas atsisakė paspausti ranką Rusijos sportininkui. Kur tai vyko? Ne Lenkijoje turbūt. Ne, tai vyko Uzbekistane prieš pasaulio čempionato greitaisiais šachmatais mačą. Ir čia galime matyti, jaunas, labai talentingas Lenkijos šachmatininkas Janas Kšištofas Duda atsisako paspausti ranką rusų sportininkui Denisui Chismatulinui. Denisas Chismatulinas akivaizdžiai remia Rusijos karą prieš Ukrainą, remia Putiną, dėl to Lenkijos šachmatininko ir toks gestas, norint parodyti, kad jokiais būdais aš negaliu spausti rankos savo varžovui, kai žinau, kokia yra jo pozicija. Šiuo vaizdo įrašu labai plačiai pasidalinta socialiniame tinkle X ir žmonės atkreipė dėmesį į tai, kad nors tarptautinis olimpinis komitetas yra nurodęs, kad tie sportininkai, kurie akivaizdžiai reiškia paramą Rusijos pradėtam karui prieš Ukrainą, jie neturėtų galėti dalyvauti tarptautinėse varžybose, bet šachmatų sporte Rusija turi didžiulę įtaką, rusiški pinigai ten irgi daro įtaką ir dėl to, štai pavyzdžiui, greitųjų šachmatų čempionate laisvai gali dalyvauti rusų sportininkas, kuris akivaizdžiai remia Rusijos pradėtą karą prieš Ukrainą. Lenkijos sportininkas nebuvo diskvalifikuotas, žinome, kad kartais pasitaiko tokių atvejų, nes tam tikri protokolai taisyklės nurodo, kad būtina paspausti varžovui ranką, bet šiuo atveju varžybų rengėjai nusprendė Lenkijos šachmatininko nediskvalifikuoti, o ukrainiečiai džiaugiasi ir jam smagu matyti bent tokį solidarumo gestą sporte. Gyvūnų gerovė, kam ir kur paskirtas kreipimasis? Panašu, kad žmonių išmanimas apie tai, kaip dera ir nedera elgti su gyvūnais, tik auga ir gyvūnų gerovės iniciatyvos prie to prisideda, nes jie nagrinėja įvairius atvejus, kuriuos jiem atsiunčia žmonės. Pamatė, pavyzdžiui, kažkokią socialiniuose tinkluose paskelbtas fotografijas. Tai čia dabar į gyvūnų gerovės iniciatyvas kreipiasi piliečiai, kurie nurodė, kad asmuo teikia fotografavimo paslaugą su voverę. Ir sako, tada mes kreipėmės į aplinkos apsaugos departamentą prie aplinkos ministerijos dėl laukinio gyvūno laikymo ir naudojimo verslo tikslams. Asmuo buvo patrauktas atsakomybėn, gyvūnas paimtas ir sako, dar norime paneigti sklandančius gandus, kad voveriukas buvo užmigdytas. Sako, gyvosios gamtos apsaugos departamento vadovė patikino, kad jis šiuo metu yra laukinių gyvūnų globos centre Kaune, kuris beje neseniai yra atidarytas. Ir dar jie kalba, kad paprastoji rudoji voverė yra laukinis gyvūnas, o jai laikyti reikalingas leidimas, tačiau pasirodo ne visiems suprantama, kad laukinis gyvūnas tai valstybės nuosavybė ir bet kas jų neštis namo negali ir tuo labiau išnaudoti verslui. Kitas kreipimasis yra dėl šio šuns socialiniuose tinkluose pastebėtas vaizdo įrašas, kur šuo treniruojamas su svoriais po kaklu. Ir čia irgi gyvūnų gerovės iniciatyvos paprašė specialistų veterinarijos gydytojo asociacijos veterinarės Eglės Kvedaraitės ir ji išaiškino, kad svarmuo pakabintas ant siauros grandinės, todėl svoris kaklo srityje pasiskirsto netolygiai ir gali traumuoti šunį, galimi raumenų raiščių patempimai, stuburo trauma ir, sako, apkraunamas
tik kaklas, o ne pečių sritis ir, sako, netgi iš ausų suglaudimo šuns, tai jau yra ženklas, kad jam tikrai nepatinka ir jis jaučia diskomforto, o gal net kančia. Tai dėl šio atvejo pareiškimo, sako, nerašėme, nežinome, kad jis jau yra parašytas, apie rezultatus dar galėsime informuoti. Tokių kreipimųsi atsakingų piliečių pastebinčių netinkamą elgesį su gyvūnais panašu, kad daugėja. Koks gali būti tikslas šiuo atveju? Treniruoti varžyboms kokiam nors? Nežinau. Nežinau net ar tokių turim, kur galėtų dalyvauti šunis ir kažką gaudyti. Įdomus kartais sutvėrimas tas žmogus. Naujųjų sutikimas Paryžiuje. Kažkaip netikėtai teko šiais metais stebėti visokiausius ferverkus Sidnėjuje ir Paryžių įsijungiau ir tikrai pagalvojau, kur ten džiaugsmas. Tai turbūt tos diskusijos kyla ir socialinių tinklų vartotojams. Tai tau užkliuvo būtent irgi ta ten situacija? Ten baisu buvo. Visi grūdosi, jau policija įsijungė, gelbėjo žmonės, kurie suspausti. Taip, nesupratau nieko. O čia konkrečiai diskusijų sukėlė štai šis vaizdas. A. Skaičiuojama, kiek liko iki vidurnakčio, visi žmonės iškėlė išmaniuosius telefonus ir netgi, kai jau išmušė vidurnaktis ir atrodytų, kad norėtum gal apsikabinti, pasibučiuoti šalia esančius artimus, visi tiesiog filmuoja momentą, nori nepraleisti tos sekundės, kai pradės šaudyti fejerverkai ir nori užfiksuoti. Na ir prasidėjo diskusija, sako, nei vienas žmogus nesimėgauja ir negyvena čia ir dabar, nesimėgauja dabartiniu momentu. Plačiai šitas vaizdo įrašas paplito socialiniuose tinkluose, sako, mes, kai kurie daro išvadą, mes tiesiog nebemokame džiaugtis, nebemokame gyventi duotuoju momentu. Kiti sako, kad kai kurios tiesiog, nežinau, pakraupino šitas vaizdo įrašas ir privertė jaustis nejaukiai, nes privertė susimastyti, kokie mes esame pasikeitę. Kitas įrašas taip pat, sako, toksai antropologinis netgi vaizdo įrašas, sako, jokių bučinių, apsikabinimų, šokio, šventimo, tiesiog visi žmonės į fejerverkų žiūri per mobiliojo telefono ekraną. Bet čia norėčiau truputėlį ir kitą dar pusę atspindėti, nes atsirado žmonių komentaruose sakančių, kad, sako, na, palaukit, ar tai tikrai reiškia, kad aš nesidžiaugiu, kodėl jūs sprendžiat, kad aš nesidžiaugiu. Aš vis tiek, mano akys veikia, aš matau tuos fejerverkus ir nesvarbu, kad tuo metu yra įjungta kamera mano išmanėjame. O kiti sako, kad, na, tikrai, ar tikrai tai reiškia, kad aš nesidžiaugiu. Ankstesniais laikais mūsų tėvai gal išsitraukdavo mažiau pažangius fotoaparatus ir vis tiek norėdavo tą svarbią akimirką užfiksuoti. Tai yra tokių bandančių apginti, bet turbūt, kad susimastyti, tuo labiau, kad kiekvieną dieną mes nuėję į kokį nors koncertą, matome tų pavyzdžių ir mums patiems kyla klausimas, ar tikrai dabar čia reikia filmuoti, o gal tiesiog pabandyti pasidžiaugti. Ir po to pagalvoti, kiek po to kartų tu tą įrašą iš vis žiūrėsi. Taip. Ar tikrai žiūrėsi, gal tau jis bus reikalingas artimiausią mėnesį, kai pasakos įspūdį. Taip. Bet iš ties, kažkaip man tai primena, kad mes labai greit pamiršom visą pandemiją, kai mes iš tiesų buvom apriboti ir negalėjom vieni kitų apkabinti, pabučiuoti, tai tada labai visko norėjosi, ar ne? O dabar, kai jau galim, vėl grįžo viskas prie senų įpročių. Aurimas Valujavičius ruošiasi naujai kelionį, ruošiasi ir filmo, kiek žinau, premjerai, bet jau, kaip sakant, kirba planai, kuris čia keliaus. Taip, jis keliaus jau yra apie tai pranešęs kiek anksčiau, jis ketina dviračiu apminti Naująją Zelandiją, jis ketina numinti 8000 km, kelionė turėtų trukti 5 mėnesius, jį turėtų prasidėti kovą ir prieš kelias dienas jis su savo sekėjais pasidalijo fotografiją, kurioje jau matosi daiktai, kuriuos jis kraunasi tai kelioniai. Tai mano visiškai nežinančiai akiai, tai aš tik galiu raktus matyti arba reples, o didžiosios dalies daiktų aš tiesiog neatpažįstu, bet tikiu, kad tie žmonės, kurie užsiima dviračių sportų ir leidžiasi į didelius žygius, tai jiem tikrai daugiau daiktų yra pažįstamų. Ir kas seka Aurimą, tai jisai padarė įsamų video pasakojimo apie kiekvieną tą daiktelį, ką jisai jiems, tai jeigu įdomu ir saisa, galėsim eit pasižiūrėti. Gal kada ir pačius į kokią kelionę patrauksime. Aš dėkoju jums už dėmesį, 16 valandos žinios jau čia pat, susitikime rytoj. Iki. Iki.